Vadovo užrašai. Laida Vadovo užrašai pristato ISM vadybos ir ekonomikos universitetas. Sveiki, gerbiami klausytojai. Su jumis sveikinuosi aš, Dalius Misiūnas, naujoje žinių radio laidoje Vadovo užrašai. Turbūt sutiksite, kad vadovo užrašuose nugula svarbiausi pastebėjimai, atveriantys naują požiūrį į strategiją, vadybą, lyderystę, žmonės ir organizaciją. Šioje laidoje mėginsime apjungti mokslinių tyrimų ir ekspertų praktikų patirtį tam, kad jūsų vadovų užrašuose nugultų kokybiškos išvados. Šiandieną kalbamės apie moteris įmonių valdybose ir vadovaujančiose pozicijose. Ar reikalingos kvotos moterims valdybose? Kodėl, nors moterų valdybose daugėja, valdyboms pirmininkauti jos išrenkamos vis dar labai retai? Kodėl dar mažiau moterų užima įmonių vadovų poziciją? Ir ką dėl to galime padaryti? Kokios yra pasaulinės tendencijos ir reali situacija Lietuvoje? Šią temą šiandieną kalbėsiu su dviem pašnekovėm. Irma Kunickė, teisininkė, ASM vadovo magistratūros alumnė, advokatų kontoros Rainen ir partneriai ekspertė. Šią temą Irma nesiniai atliko tyrimą. Ir Arminta Saladžienė, Nasdaq Lietuvoje vadovė ir eilės nemažo sąrašo valdybų narė bei taip pat ir pirmininkė. Taigi, pradėkime šį pokalbį Irma nuo jūsų ir jūsų atlikto tyrimo, kuris buvo apie lyčių kvotas Lietuvos įmonių valdybose. Norėčiau paprašyti trumpai pristatyti pagrindinės šio tyrimo išvadas. Priminsiu, kad tyrimas buvo jūsų baigiamojo darbo apimtyje, tai yra mokslinis tyrimas ir iš ties įdomu išgirsti, kas buvo tos pagrindinės išvados, kurios manote, kad yra svarbios. Ačiū, Daliu. Tai savo darbe, kaip ir minėjot, iš tikrųjų nagrinėjau lyčių kvotų diegimo įmonių valdybose prielaidas ir barjerus. Ir be abejo, nagrinėjant šitą temą teko prisiliesti ir panalizuoti daugybę studijų, tyrimų, statistiką panagrinėti apie apskritai lyčių disbalansą įmonių valdybose ir C-levelio, vadinkime, C-lygmens vadovų pozicijose. Ir taip pat panagrinėti, kodėl vis tik tai tas mažesnis moterų skaičius yra. Tai turbūt pradėsiu galbūt nuo tokio platesnių išvadų, kad iš tikrųjų tyrimai rodo, kad yra naudinga ir labai reikalinga turėti moteris tiek aukštesnio lygmens pozicijose, tiek įmonių valdybose, tačiau tai turėtų būti siejama ne tik su finansiniais didesniais rezultatais, o labiau reikėtų atsiriboti nuo to ekonominio kriterijaus ir pažiūrėti per truputėlį kitas naudas, kad buvimas, turėjimas moterų arba didesnis moterų skaičiaus šitose pozicijose, tai lemia iš tikrųjų daug geresnius inovatyvesnius sprendimus, užtikrina tam tikrą valdybos nepriklausomumą, gerina įmonių įvaizdį, taip pat gerina kaip darbdavio įvaizdį, padeda pritraukti daug daugiau talentų, be abejo moteris pačios tuomet irgi ima veikti kaip mentorės, kaip siektini pavyzdžiai kitom moterim, kad irgi imtų siekti karjeros verslo srityje. Ir kalbant jau konkrečiai apie Lietuvą, tai iš tikrųjų, kaip ir Lietuvoje, kaip ir visose kitose šalyse tiesioginio draudimo užimti moterim tam tikrų pareigų tikrai nėra. Vis tik tai disbalansas tarp vyrų ir moterų skaičiaus vadovaujančiose pozicijose yra tikrai labai didžiulis, ypatingai Lietuva atsilieka ekonominės galios rodiklį lyginant viso Europos Sąjungoje, nes mes esam tik 20 vietoj iš 27, o ekonominė galia tai yra rodiklis parodantis, kiek asmuo gali dalyvauti ekonominių sprendimų priėmime ir jų valdyme, ir vienas iš tų rodiklių būtent ir yra moterų skaičius vadovaujančiose pozicijose arba įmonių valdybose. Ir šitoje vietoje Lietuva tikrai smarkiai atsilieka beveik dvigubai nuo Europos Sąjungos vidurkio. Ir tai iš tikrųjų yra truputėlį, kaip aš sakau, koreliuoja labai keistai su tuo, kad vis tik tai didžioji dalis populiacijos yra moterų ir didžioji dalis aukštų išsilavinimą turinčių žmonių vis tik tai yra moteris. Tai vadinasi, mes turim pakankamą kiekį moterų, turim jų pakankamą kiekį, kad jų išsilavinusių su patirtim, su kompetencija, vis tik tai jų vadovaujančios pozicijos yra ženkliai per mažai. Ir vat vienas irgi iš tų vat rodiklių, kuris indikuoja, kodėl mes esam, tarkim, Europos Sąjungos apatinėje dalyje, tai yra listinguojamose įmonėse, jų valdybų
narių proporcija, kad mes turime tik 24% moterų šitose įmonių valdybose. Kai tuo tarpu, vėlgi, vidurkis yra Europoje gerokai didesnis, ten virš 33%. Ir atitinkamai teko man atlikti tą patį jau savo vidinį tą tyrimą, apklausiant Lietuvos valdybų narius, tiek vyrus, tiek moteris, siekiant išsiaiškinti, ar jie patys mato problematiką šitoje vietoje. Ir vieningai iš tikrųjų buvo pripažinta vienareikšmiškai, kad taip, tai yra didžiulė problema, kad mes tiek vadovaujame lygmenį, tiek valdybose turim mažai moterų ir be abejo visi respondentai buvo suinteresuoti irgi įvardinti priežastis, tai be abejo, galbūt kad vėliau toliau panagrinėsim ar ne, ir taip pat įvardino barjerus, kas trukdo tą moterį myti toliau kelyje ir vienareikšmiškai pritarė kvotų įvedimui. Tik tai buvo diskusija, kokių kvotų įvedimui. Tai galbūt irgi apie tai galėsim truputėlį turbūt vėliau pavystyti. Tai ačiū labai ir iš tiesų atėjom prie pirmo tokio esminio klaustuko, ar ne, tai reikia ar nereikia kvotų, ar ne, ir kvotas nėra kažkoks naujas instrumentas, jos yra taikomos jau kai kuriuose šalyse, ypač kai kalbam apie listinguotas bendrovės. Tai Arminta, vis dėlto, reikia ar nereikia tų kvotų ir jeigu kalbėti apie patį instrumentą, kokie jo yra privalumai, o galbūt ir yra kažkokių rizikų su to susijusiu. Ačiū, Daliu. Irma labai gerai vardino, kokio pokyčio siekiame ir kodėl. Tai dabar tikrai natūraliai, organiškai galim pereiti prie klausimo kaip. Ir atsakymas tikrai nėra vienareikšmiškas. Jeigu mes pradėtumėme nuo balto lapo ir įsivaizduotume, kad moteris ir vyrai pradeda toje pačioje starto pozicijoje, tai tikiu, sutartumėme visi, kad turbūt protingiausia būtų palikti viską savygai, tegul visi konkuruoja ir stipriausias laimi. Visgi reali situacija yra tokia, vėlgi kaip girdėjom iš Irmos, atotrūkis egzistuoja. Per daugybę dešimtmečių nusistovėjusios nuostatos ir praktikos yra šališkos. Sistema yra inertiška ir organiškai pokytis vyksta labai lėtai. Tai čia galėtumėm pasitelti turbūt Einšteino tą mintį, kad problemų neišspręsime, mąstydami taip pat, kaip kai jie sukūrėme. Mm-hmm. Tai dėl to valstybės, pažangios valstybės jau ne vieną dešimtmetį ieško to atsakymo, kaip, kokios priemonės ir dalis jų jau anksčiau, o dabar jau ir visa Europos Sąjunga nusprendė, kad kvotos gali būti tas katalizatorius, kad mes institucinėmis priemonėmis pasieksime tą lūžio tašką perlaužti tą inertišką sistemą, ją galbūt perkrauti, pastatyti ant kitų bėgių ir tada tokiu būdu tą pokytį paspartinsime. Ar kvotos yra tikrai vienareikšmiškai tinkama priemonė ir be rizikos? Tikrai ne. Tikrai ne. Dėl to, kad manau, kad mes apskritai, kai kalbam apie reguliacinį kažkokį pokytį, nuleidžiamą iš viršaus, visada yra ta rizika, kad forma gali užgošti turinį, kad reikalavimai bus atliekami, įgyvendinami labai formaliai ir galbūt netgi diskredituojant patį tikslą. Ir ta rizika tikrai yra. Mane jaudina ir pats pokyčio biurokratizavimas, kada verslas gali būti užverstas ataskaitomis ir joms skirs neproporcingai daug resursų, kurie galėtų būti skiriami tam visapimančiam pokyčiui. Tai aš sakyčiau, čia du tik tai akcentus norėčiau pasakyti, kad man atrodo, kad esminė priemonė paklausos pusėje yra skaidrus atrankos procesas, su labai aiškiai iš anksto artikuliuotais, neutraliais, nešališkais kriterijais ir objektyviai palyginama kandidatų kompetencijos, kvalifikacijos vertinimo sistema. Jeigu mes tai užtikriname, tada tikrai pagrindinis atrankos principas turi išlikti tinkamiausios kompetencijos ir kitaip tariant, mes renkamės ne dėl lyties, o nepaisant lyties. Nuimant apribojimus. Taip, nuimant apribojimus. O visgi, kaip ir visą laiką balansuojantas, ieškant to subalansuoto sprendimo, tai paklausa yra viena dalis, pasiūla.
Tai pasiūlos pusėje tiesiog tai, kas yra įsibėgėję, tai yra asociacijų veikla, mokymų programos, mentorystė, tinklaveika, tai dar didesnio postumio ir galbūt čia aš pasigendu. Man atrodo, kad čia kaip tik galėtų būti didesnis institucinis dar postumis tų minkštųjų priemonių, kad greičiau sukurt, suformuoti tinkamą pasiūlą. Tai, kaip ir paminėjot, yra inercija, galbūt įpročiai ir tai gali būti vidinės kliūtis valdybose, net jau ir moterims į jas patekus. Ar ne? Štai pasižiūrėjau statistiką, JAV 2/3 moterų pernai paskirtų į valdybas buvo paskirtos į naujai sukurtas papildomas valdybos pozicijas, kurios prieš tai nebuvo, tarsi bandant apeiti šiek tiek tą ribojimą. Kita vertus, kas dar labiau kelia nerimą, tai kad jeigu moterų valdybose daugėja, iš tiesų tas procentas auga, mes matom, kad tarp pirmininkų, tai yra pirmininkaujančių moterų, yra šiek tiek netgi mažiau negu 7%, tuo tarpu jau moterų valdybose yra virš 20%. Tai toks stiprus įsiskirimas ir gal ir per tą tyrimą galvojate apie tai, bet iš tiesų, kas turi įvykti, kad moteris patekė į valdybas, turėtų pakankamą galę juose, ne, ir man atrodo, labai svarbi pozicija yra pirmininko, kad ir galėtų ir būtų renkamas pirmininkėmis. Tai čia turbūt labai geras daliu irgi jūsų ir tas klausimas, nes ir tai yra susijęs su ne tik irgi valdybomis, ne tik su to vadovaujančiam pozicijom, bet būtent ir su valdybos ar ne pirmininko pozicija, nes tie tos priežastys, kurios tam tikra prasme trukdo užimti pozicijas ir žemesnės, tai tos pačios priežastys yra tinka ir valdybų pirmininko atžvilgiu, nes tie stereotipai, kad išskirstant, kad vadovas vis tik tai geresnis yra lyderystė, jeigu taip galima sakyti, ar ne lyderis vyras vis tik tai yra patikimiau, yra geriau, tai tas stereotipas yra labai gajus, net ir tarp būtent labai išsilavinusių, labai patyrusių žmonių, ir va, irgi tyrimai tą patį labai sėkmingai parodo. Tas pats moterų, galbūt irgi vidinis kritikas, kuris yra daug didesnis negu vyrų vidinis kritikas, kad ar aš esu pakankama, ar aš galiu tą poziciją užimti, tai galiu sakyti, kad tas nepasitikėjimas, jeigu taip galima sakyti, savo kompetenciją, jisai yra būdingas net ne tik moterim, kurios nedalyvauja versle, bet net visos mano tyrime kalbintos respondentės, kurios iš tikrųjų yra labai patyrusios Lietuvoje valdybų narės, kurios užima irgi vadovaujančios pozicijos, visos iki vienos pripažino, kad kas kartą gavusios naują pasiūlymą, kuris yra truputėlį galbūt už komforto ribų, galbūt yra nauja sritis ar ta nauja pozicija, visos iki vienos pirminė reakcija yra dvejojamas, ar aš tinkama, ar aš galiu. Ir galbūt čia yra ne man. Tai aš manau, kad tos pačios priežastys, kurios trukdo moterim ir galbūt kurios yra pasyvus aplikavimas į vienokias pozicijos, lygiai tas pats gali būti ir su valdybų pirmininkų pozicija. Bet čia turbūt irgi dar labai svarbus momentas, ten, jeigu ten nesigilinant į mokslinius terminus, yra apskritai reikia užtikrinti, kad valdybose būtų pakankamas kiekis moterų. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu yra 5 nariai ir yra tik tai viena moteris, tai padaryti pokytį yra labai sudėtinga, nes viena moteris yra nepakankama. Vis tiek tas daugumos principas galioja, tai kaip sakom, kad jeigu norim, kad tas pokytis įvyktų, tai mes dėl to ir turim kalbėti truputėlį apie svaresnį skaičių, tai turėtų būti bent jau 2 moteris, jeigu iš 5 kalbant, ar ne, nu, jeigu 3, tai ypatingai. Tai turbūt šitoj vietoj irgi moteris, man atrodo, patekusios į valdybą, jau galvoja, jau pasiekiau kažką, tai jau esu. Šitoj vietoj linkę sustoti. Jo, sustoti, o iš tikrųjų, truputėlį gal ir trūksta to patikėjimo ir pritarimo iš aplinkos, kad vis tik tai aš galiu dar aukščiau. Arminta, jūsų patirtis valdybose yra tikrai plati ir ilga. Kaip vis dėlto tie svertai, kurie jie nulėmė, ar tai yra viena versija, kad pačios moterys lyg ir toj vietoj nelinkia būti labai proaktyvios kandidatuojant, o ar galbūt tai vis dėlto labiau tie įpročiai ir ta susiformavusi praktika, kad dauguma, ar ne, dauguma sprendžia. Aš kažkaip pats tai nesulinkęs sureikšminti kompetencijos skirtumų, netgi visai nesnei keltas buvo tyrimų, kurio įrodė, kad moteris daugiau surenka taškų, bet daugelyje lyderystės kompetencijų, kaip pavyzdys, bet turbūt praktika irgi labai atveria akis, tai kokia ta patirtis. Aš gal 2 dalykus išskirčiau, tai vieną pratesiant Irmos išsakytą mintį, tai tas taip daugumos mažumos efektas, tai iš tiesų vienas balsas tyruose arba labai turi būti
garsus ir tada neretai gaus etiketę ir agresyvaus. Bus izoliuotas. Taip, izoliuota. Ir čia taikoma iš tiesų bet kokiam atstovavimui, tiek ten ar demografinių grupių, ar kažkokios patirties. Tai ar kalbėtumėme apie moteris, ar pavyzdžiui apie nepriklausomus narius, dėl ko irgi rekomendacija yra, kad turėt bent du, tarkim, nepriklausomus narius. Tai tas yra taip, be abejo svarbu, bet dar galbūt norėčiau pakalbėti apie, pavadinkim tai, piltuvėlio principą. Taip, tai vadovės per naktį neatsiranda, valdybų narės ar to juolab valdybų pirmininkės per trumpą laiką neatsiranda, yra tam tikras piltuvėlio principas. Tai dėl to mes turime turėti pakankamą vadovaujančiose pozicijose dirbančių moterų rezervą. Tada piltuvėlio principu iš jų bus didesnis tas pūlas valdybos narių. Ir tuomet tam, kad tu galėtum vadovauti valdybos darbui, labai yra sveika turėti patirties dirbant valdybos Viena nare. Viena iš geidžiamiaučių patirčių yra. Ir pavyzdžiui, vadovaut komitetams. Taip, nes didesnės ten stebėtojų tarybos ir valdybos turi ir komitetus, ir tai gali būti labai geras tarpinis žingsnis. Taip, prieš einant į valdybos ar stebėtų tarybos pirmininko poziciją. Ir galiu iš asmeninės patirties pasakyti, kad vadovo darbas ir stebėtų tarybos ar valdybos pirmininko darbas yra labai skirtingas. Tau reikia kitokių kompetencijų, tai yra kitokia dinamika ir vadovaujanti patirtis labai yra vertinga ir pasitarnaujanti, bet tas darbas kolegialiame organe duoda vėl tau visiškai naujas kompetencijas ir patirtis. Tai va, tai man atrodo, kad jeigu pirmas žingsnis ir yra turėti daugiau moterų valdybose, jos sukaups patirties. Ir tada aš manau, kad mes tikrai matysime daugiau ir jų pirmininkių pozicijose. Ir šiek tiek išplečiant mūsų temą, ar ne, tai valdyba skiria vadovą. Ir statistika rodo, kad ten, kur moterų daugiau valdybose, daugiau šansų, kad vadovė taip pat bus moteris. Tačiau, imant bendrai, vat ir Amerikos didžiųjų kompanijų sąraše, moteriai sudaro apie 40% visų darbuotojų, tačiau jau tik 20% iš vadovų komandose ir tik 6% CEO pozicijoje, tai yra top vadovo, pagrindinio vadovo pozicijoje. Ką mes galim padaryti, arba kas turėtų įvykti, kad mes šitą situaciją pakeistumėm, kad daugiau būtų vadovų, nes viena iš prielaidų minimų yra, kad moteris dažniau užima pozicijas, kurios nėra komercinės pozicijos ar ne organizacijose ir nėra natūralus tramplinas einant į pagrindinio vadovo poziciją. Tai Irma, gal kelias mintis, kaip jums atrodo, kas čia turi įvykti, kad mes matytumėm daugiau moterų CEO? Turbūt daug minčių iš tikrųjų gimsta ir labai sunku trumpai atsakyti, bet pirmia mintis gal šovėsi galvą, tai yra tų stiklo lubų, jeigu toks yra terminas, pramušimas. Stiklo lubos yra vadinamas yra reiškinys, tai yra dirbtiniai netikri barjerai, kurie trukdo moterim užimti tam tikras vadovaujančias pareigas, siekti karjeros, dėl neva neturimos galimybės suderinti šeimos, tarkim, poreikiu, dėl nepasitikėjimo savo pačios kompetenciją, atitinkamai tai stabdo moteris nuo karjeros ir demotyvuoja jas. Ir analizuojant, sakau, be abejo, tas priežastis jų yra labai daug, bet turbūt viena iš pagrindinių priežasčių tai yra turbūt tinkamos aplinkos sudarimas. Ir va čia atsakant į klausimą, ką mes galėtume kaip verslas padaryti, kad mes galėtume pritraukti moteris į tam tikras kitas pozicijas, kurios yra reikšmingos, paskui auginant dar didesnės vadovės, dar didesnės lyderės, tai turbūt reikėtų pažiūrėti, ką verslas pats galėtų savo terpį atlikti. Tai be abejo, tai įvairios mentorystės programos, tai čia turbūt skamba labai gražiai, bet jų vien nepakanka. Tai svarbiausia turbūt būtų tinkamų sąlygų sudarimas moteriams, kurios augina vaikus,
kurios turi ten tą, vadinkim, buities naštą ir kuri kaip taisyklė yra neproporcingai paskirstyta tarp vyro ir moters, taip pat galėtume kalbėti apie tai, kad turėtų būti atlyginimų sistema truputėlį peržiūrimo, jeigu aš galėčiau sakyti, indeksuojant netgi atlygius, pavyzdžiui, jeigu moteris išeina vaiko priežiūros atostogų, jinai grįžta, tarkim, po metų arba po dviejų, tai tam pačiam lygmenyje buvę kolegos per tuos metus arba du tikėtina jų atlyginimas paauga, moteris grįžta pro vaiko priežiūros atostogų ir nėra vėl truputėlį. Ir tada ir atsiranda tas atlygio gepas. Atotrukus ir vėl, tai čia yra tų priežasčių, kaip verslas irgi iš tikrųjų galėtų pasižiūrėti, jeigu netgi sakyčiau, tai šiek tiek kūrybiškai ir pasižiūrėti, kokius sprendimus jie gali pasiūlyti, kaip paskatinti, kaip sudaryti tas sąlygas moterim apskritai nebijoti ir jom rodyti, kad karjeros siekimas tikrai neprieštarauja ir šeimos interesams. Ir taip pat turbūt labai svarbu yra, kad verslas tą poreikį, jeigu taip galim sakyti, tą paklausą, iš tikrųjų realiai labai apie tai kalbėtų ir eskaluotų, nes kol nebus, aš manau, paklausos, realiai mes nelabai turėsim ir pasiūlos. Ir jeigu mes turim tik deklaratyvės nuostatas, kad oi, mums čia reikia daugiau moterų, arba visos moterys turi lygias galimybės kartu su vyrais eiti ir užimti, tai turbūt ir lieka deklaracija, bet jeigu būtent įmonės ar vadovai, ar valdybos padarys ekstra žingsnius, bandydamas prikviesti, įrodyti, kad tas poreikis iš tikrųjų egzistuoja, bet kaip ir irgi minėjo, kad tiesiog labai namų darbų padaryti netgi atrankos procese, arba ten sudarinėjant kažkokie ir vidiniai konkursai, kažkokias tai pozicijas, kad eiti, kalbėti, padaryti proaktyvius veiksmus, ne tik, kad pakabinti kažkokį ten skelbimą, arba ne tik ten paruošti kažkokį paustą LinkedIn'e, bet iš esmės padaryti proaktyvius veiksmus, kviesti, kalbėti, motyvuoti, prireikus netgi peržiūrėti tam tikrą prasme reikalavimus. Ar tikrai visi reikalavimai, kurie buvo nustatyti tam tikrai pozicijai, vis tik yra tikrai reikšmingi, nes kaip žinia, mes turim tą iš tikrųjų vyrų ir moterų sektorių tam tikrą šiai dienai, tai kol mes tą išgyvendinsim, jeigu mums tą pavyks padaryti, tai galbūt mes galim irgi būti tam tikrose pozicijose šiek tiek lankstesni ir galbūt nereikalauti kažkokios tai kompetencijos, kuri galbūt nėra reikalinga. Pabaigai, kadangi mūsų laikas artėja link pabaigos, vienas klausimas, kurį ketinu šitoj laidoje užduoti visiems pašnekovams, tai yra, jeigu jūs turėtumėte burtų lazdelę ir galėtumėt pakeisti vieną dalyką, kas tai būtų, Arminta? Aš turbūt gal norėčiau, kad vyrai vadovai, valdybų pirmininkai, verslų savininkai, kokį mėnesį, tarkim, pabūtų karjerą ir šeimą derinančios saviugdą ir socialinę tinklaveiką užsimančios moters vaidmenyje. Manau, kad po to mėnesio atsirastų daugiau empatijos, palaikymo ir partnerystės. Ir ne tik tai darbe, bet ir namuose. Ačiū. Irma? Būsiu labai neoriginali, praktiškai turėjau tą patį pasiūlymą, tiesiog... Bet du mėnesius. Aš tai turėjau pradžių, ar aš nebuvau dar, tai aš galvoju bandyti ir paimti ir susikeisti rolėmis ir funkcijomis, ką tas reiškia tiek šeimoje, tiek darbe atsistoti į moters vadovės poziciją. Puiku, daryti taip, ne taip, kaip sakai, o daryti taip, kaip darai, ar ne? Ačiū labai už šį pokalbį, priminsiu, aš kalbėjausi su Irma Kunicke, su Rainer ir partnerė ekspertė bei ASM vadovų magistrantūros alumne ir Arminta Saladžienė, Nasdaq Lietuvoje vadovė ir valdybų nare. Ačiū Jums labai už pokalbį, o gerbėmėm klausytojim ačiū už klausimąsi, priminsiu, čia buvo laida Vadovų užrašai ir aš Dalius Misiūnas. Iki susitikimo. Vadovo užrašai. Laidą Vadovo užrašai pristato ISM vadybos ir ekonomikos universitetas.